Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. 2018 metų pirmose Lietuvos mažųjų miestelių krepšinio lygos B diviziono rungtynėse Dauguose susitiko vietos Daugų ir Dembavos Rezus krepšininkai. Jei pirmoje rungtynių pusėje Daugiškiai dar keliais taškais prie svečius pirmavo, tai antroje net laikė praeito sezono B diviziono čempionų Dembavos sportininkų šturmo ir dvikovą pralaimėjo rezultatu 56-68. Sunkias varžybas, klampės labai, gynyba smarkiai, bet nebėra rezultatą, bet ten po 60 taškų sumesti nėra labai daug, iš tikrųjų. Daug gynybai atidavėm. Jūsų įspūdis apie Daugų komandą? Jauna perspektyva, su patyrusi žaidėjai prieš akį. Šiaip tai aukšti, šoklus visi, nu sunku grumtis. Bet nu, gal patirtis pas mus nulėmė irgi, pas jis vienas, tai pas mus daugiau yra 30-tynį. Va. Kokie tikslai ateičiai? Kol kas išlaikyti čempionišką žaidimą ir laimėti MMA antrą lygą. Varžovas matyt pats stipriausias pogrupiai, praeitų metų čempionas. Mūsų komanda lyg žaidėjai ir nusiteikia, koncentracija gera, kova gera. Šiaip, ko gero, pritrūko metimų. Tai yra mūsų problema, darosi akivaizdi pataikymas. Atrodo, yra ir derinys, ir supratimas, ir kova, ir gynyba. Ne tiek daug praleista, bet visa bėda kol kas yra metimuose ir pataikymuose. Nežinau, kur priežastis. Aišku, mes kartu retai būnam, tik į varžybas, tai matyt, gal pagrindinė priežastis yra čia, bet manau, kad toliau kovosim ir stengsimės šitam pogrupiai užimt mums palankę vietą, kad eiti į kitą etapą. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.